šeštadienio gero kino vakaras. 70-asis dešimtmetis. Juodaodžių teisės labai apribotos. Trys moterys, stiprios, ambicingos, pasižyminčios įstabiais matematiniais ir inžineriniais gebėjimais. Jos svajoja pakeisti savo gyvenimą, tačiau likimas joms suteikia šansą pakeisti istoriją. NASA'oje didžiulė įtampa. Rusai pirmieji sėkmingai išsiuntė žmogų į kosmosą. Amerikiečiai turi vytis. Kas įvykdys šią sudėtingą misiją? Jie galėtų turėti tris labai galingus kozerius šiame šaltajame kare, jei tik patys jais patikėtų. Pagal tikrą istoriją sukurtas filmas, nominuotas net trims Oskarams. Įkvėps ir sujaudins. Paslėpti skaičiai. Šeštadienį tik per TV3.